Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Jėzus kalbėjo savo mokiniams: iš tiesų sakau jums, kas neina pro vartus į avių gardą, bet įkopia pro kur kitur, tas vagis ir plėšikas. O kas pro vartus ateina, tas avių ganytojas. Jam sargas atkelia vartus ir avys klauso jo balso. Jis šaukia savąsias avis vardais ir jas išsiveda. Išsivaręs visas saviškes, jis eina prieš akyje, o avys jį seka, nes pažįsta jo balsą. Paskui svetimą jos neseks, bet nuo jo bėgs, nes nepažįsta svetimųjų balso. Jėzus pasakė jiems tą palyginimą, bet jie nesuprato, ką tai reiškia. O Jėzus kalbėjo toliau: iš tiesų sakau jums, aš avių vartai. Visi, kurie pirma manęs atėjo, buvo vagys, plėšikai, todėl neklausė jų avys. Aš esu vartai. Jei kas eis per mane, bus išgelbėtas. Jis įeis ir išeis, ir ganyklą sauras. Vagis ateina vien tik vokti, žudyti, naikinti. Aš atėjau, kad žmonės turėtų gyvenimą, kad apšiai jo turėtų. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Kai mes išgirstame ką tik tai girdėtą Evangeliją, pirmiausiai imame galvoti, jog tie gerieji ganytojai yra būtent kunigai. Ir yra sakoma, jeigu klebonas yra tuo ganytoju savo parapijoje, tai jam priklauso kiekvienais metais kelios savaitės atostogų. Jeigu jis yra geras ganytojas, geras klebonas, tai visi supranta, jog jis nusipelnė atostogų. Jeigu jis yra prastas, blogas ganytojas, atostogų nusipelnė parapijiečiai, pailsėti nuo tokio klebono. Iš tikrųjų, kunigas, kalbėdamas apie gerąjį ganytoją, neretai ir nori išgirsti, jog visi ir sutapatins jį su geruoju ganytoju. Kaip vedant pamoką, jaunas kunigas vaikams aiškina apie gerąjį ganytoją, apie piemenį avis, ir baigia savo ilgą pasakojimą, jisai klausia vaikų: o kasgi yra, vaikai, mūsų gerasis ganytojas? Ir viena maža mergaitė sako: mūsų ganytojas gerasis yra Jėzus Kristus. O tai kas aš esu tuomet? Ir ta pati mergaitė sako: jūs esate ganytojo šuo, kuris padeda ganyti avis. Taigi iš tikrųjų šis nepaprastai gražus pasakojimas kviečia mus gerokai giliau pamatyti, kas yra tas gerasis ganytojas. Jeigu pasižiūrėsime į visus šiandieną girdėtus skaitinius, pamatysime, jog ir Senajame testamente, ir Naujajame testamente yra būtent naudojamas ganytojo arba piemens ir jo avių įvaizdis. Ir tai yra būtent siekiant parodyti Dievo ir išrinktosios tautos ryšį, Kristaus ir kiekvieno krikščionio ryšį. Ir štai pirmasis skaitinys, galėtumėm sakyti, yra paimtas iš pirmo Petro pamokslo,
sekminėse. Ir jisai pakeldamas balsą skelbia, kad negali būti jokių abejonių, jog Dievas padarė viešpačiu ir mesiju tą Jėzų, kurį jūs nukryžiavote. Po šitų Petro žodžių pasidarė neramu. Kitaip sakant, tie žodžiai suvirpino jų sąžinės. Tai ką dabar mes darysim, broliai? Nužudėm tą arba leidom nužudyti, kurį Dievas padarė viešpačiu ir mesiju. Ir kągi Petras jiems sako? Atsiverskite ir pasikrikštikite. Tapkite gerojo ganytojo avimis. Jums bus atleistos nuodėmės ir gausite šventąją dvasį. Ir žiūrėkime antrajame skaitinyje, Petras sako, Kristus pats savo kūne užnešė mūsų nuodėmės ant kryžiaus, kad numirę nuodėmėms gyventumėm teisumui. Jisai sako, jūs esate pagydyti jo žaizdomis. Jūs buvote kaip tos paklydusios avys, o dabar sugrįžote pas savo sielų ganytoją ir sargą. Na ir Evangelija. Turime gerai suprasti, jog Jėzus Evangelijoje kalba ne savo sekėjams, savo mokiniams, bet kalba fariziejams. Fariziejams, kurie kaltino jį esant ne nuo Dievo, bet nuo velnio, nes pagydė per šabą neregį. Ir daug kitų stebuklų padarė būtent per šabą. Jėzus sako, kad jis yra gerasis ganytojas. Ne toks, kokie yra tie, kurie už pinigus pasamdomi. Ir štai tie fariziejai, kuriems buvo skirtas šis palyginimas, labai nesunkiai suprato, jog Jėzus save laiko Dievu. Dar daugiau jie suprato ir kas jiem labiausiai nepatiko, jog apie juos buvo sakoma, kad jie yra samdyti ganytojai, kurie rūpinasi ne Dievo pavesta jiems tauta, bet rūpinasi savimi. Kitaip tariant, blogi ganytojai. Senajame testamente žydai gerąjį ganytoją arba įvaizdį gerojo ganytojo priskyrė ir taikė Dievui. Dievas yra žmonių ganytojas. Ir Dievas nori, kad tokiais būtų ir karaliai, ir visi pasaulio galingieji. Naujajame testamente Palestinoje žodis ganytojas buvo sinonimas labai gražių dalykų. Sinonimas nesavanaudiškos meilės, nuoširdumo, pasišventimo, pasiaukojančios tarnystės. Todėl Jėzus ir pasirenka būtent tą žodį, kuris geriausiai apibūdina visą jo gyvenimą ir jo misiją. Pranašai nuolat kalbėjo apie svarbiausius gerojo ganytojo bruožus ir uždavinius, kokius jis turi daryti. Pirmiausiai tai yra tas, kuris gano avis, kuris ieško joms gero tinkamo maisto ir vandens. Toliau jisai turi saugoti jas nuo vilkų ir nuo kitokių plėšrūnų. Jisai turi ieškoti paklydusios avies, suradęs jas gydyti, aprišti jų žaizdas. Ir jis net rizikuoja savąją gyvybę, gindamas jam
priklausančią avių bandą. Jėzaus laikais Palestinoje piemenys iš kalnų nusileisdavo į slėnį ir parsivesdavo ten ganomas avis, kad per naktį jos būtų saugomos nuo vilkų ir visokių plėšrūnų. Tos avis būdavo suvaromos į akmenimis apsuptą aptvarą. Ir atkreipkime dėmesį į svarbų dalyką. Ten nebuvo vartų, nebuvo durų, daikto kažkokio, bet buvo siauras plyšys, per kurį galėdavo pralysti avis. Ir priešais tą plyšį, prieš tuos tariamus vartus, būdavo kūrenamas laužas. O piemuo, tas gerasis ganytojas, jisai gulėjo būtent tame tarpe. Raidiškai piemuo buvo pats kaip vartai. Todėl Jėzus ir sako tuos žodžius, kurie iš pat karto negali būti mums suprantami kaip logiški. Jis save vadina ir ganytoju, ir save vadina vartais. Jėzus yra vieninteliai vartai patekti į vidų ir vieninteliai vartai išeiti į lauką. Jis yra vienintelis tarpininkas tarp žmonijos ir Dievo. Taigi visi turi eiti per jį, per jo bažnyčią, kad patektų į dangų. Jėzus yra tas gerasis ganytojas, yra tie gyvieji vartai į tėvo namus, kuriuose yra saugu ir kuriuose mes išgyvensime savo gyvenimo pilnatvę. Jėzus yra tas, kuris mus saugo nuo įvairiausių plėšrūnų kiekvieną gyvenimo dieną. Tai jeigu taip gerai mes įsiklausysime, tai būti krikščionimi yra saugu, nors žinome, kiek kankinių atidavė savo gyvybę. Bet ne tai yra svarbiausia. Saugu yra dvasiškai, emociškai, psichologiškai, jeigu gyveni su juo ir jo bažnyčioje, esi saugomas paties Kristaus, saugomas savo draugų ir bičiulių, šeimos narių. Taigi šiandieną mes turime suprasti, jog kiekvienas, kuriam yra pavesta vienaip arba kitaip rūpintis kitais, yra ganytojas. Todėl ir pradžioje, kai sakiau, visuomet galvojama apie kunigą, tai nebūtinai taip. Gerasis ganytojas yra bet kuris žmogus, kuris rūpinasi kitu. Ir tampa geruoju ganytoju, mylėdamas tuos, kurie jam yra pavesti patikėti, meldžiasi už juos, kartu leidžia laiką su jais, jų labui naudoja savo talentus, saugo juos nuo įvairiausių pavojų. Kitaip tariant, yra pasiaukoję ir siekia jiems gėrio. Žinoma, savo ruoštu, kad ir būdami viena ar kita prasme kitiems ganytojais, mes turime nepamiršti, kad savo ruoštu mes kiekvienas turime būti ir geromis avimis Jėzaus bandoje. Jeigu mes esame jo avys, mes pirmiausiai turime girdėti jo balsą, bažnyčios balsą. Ir kaip neretai nutinka, kad mes išgirdę balsą nenorime jo klausyti, nes jis nepatogus mums, per daug iš mūsų reikalauja. Taip pat iš mūsų reikalauja priimti dvasinį maistą, švęsti sakramentus, melstis už bažnyčią,
ir kaip šiandieną minėjau, švenčiame ir pašaukimų dieną, melstis už kunigus, už pašaukimus, pagaliau dalyvauti savo bendruomenės veikloje. Nepamirškime ypatingai šiandieną melstis už geruosius ganytojus ir už pašaukimus. Tėvai, kurie šiandieną išgirsta iš savo vaiko, sūnaus ar dukros, kad jie nori tapti kunigų vienuoliu ar vienuole, turėtų būti tam geranoriški. Jie turėtų palydėti juos pašaukimo keliu. Iš tiesų, šiandieną ypatingai tėvams ir tenka šis uždavinys. Neveltui ir šita evangelija nuskamba motinos dienoje. Geresnės evangelijos mes parinkti ir negalėtume. Per motiną mes ateiname į šitą pasaulį. Tai yra vartai mums į gyvenimą čia ir vartai į gyvenimą amžinybėje. Tai yra tas, ką mes šiandien suprantame motinos vaidmenyje, raidiškai atitinka visas gerojo ganytojo savybės, kurias mes visas išvardinom. Tai yra ta, kuri yra tikrąja ta žodžio prasme, gerasis ganytojas, kuris besąlygiškai ir pasiaukojančiai myli savuosius vaikus. Neseniai užkliuvo man viena tokia studija, kuri pateikė tokius gana įdomius duomenis. Sakoma, jog kol vaikui sueina 18 metų, motina jam papildomai skiria 18 tūkstančių valandų. Tas, kas vaikų neturi, kasmet turi, galėtumėm sakyti, 3 mėnesius laisvo laiko. Taigi, brangieji, nelengva būti mama. Tam tikrai reikia pasiaukojančios meilės, kuri ateina iš Dievo. Taigi, brangieji, šiandieną prisimename savo mamas, savo motinas. Ir nesvarbu, ar jos jau yra Dievo namuose, ar jos yra šalia mūsų, šiandieną mes visi turėtumėm drauge pasakyti svarbius žodžius. Ačiū tau, mama, kad parodėjai Dievo meilę man, kiekvienam iš mūsų. Ir ačiū tau, Dieve, kad davei man motinos meilę, kurioje aš galėjau atpažinti tave. Amen.